Panas su... O, čia LaMelo metimas iš trijų taškų zonos. Čia žalgiriečiai prameta. LaMelo iki galo, mečininkas, kuris žaidė trejose. Bet Seif LKL pirminybių rungtynėse kol kas šiame sezone po 15 vidutiniškai, po 11, atsiprašau, vidutiniškai minučių 6 taškai. Nuo baudos metimo linijos 87,5%, 7 iš 8 iki šio mačo. Atrodo prieniškiai. O, čia LaMelo atima kamuolį iš Vasilija Mykolo. Turėjo būti. Taip, geros pozicijos nebuvo siemęs, o čia bolų derinys. Vienas pataiko, kitas asistuoja. Tos aikštelės ar jos prieigose. Na, čia... Vesni Vytauto pusėje dėl to, kad aikštės šeimininkai prarado tik tai du kamuolius. Dar... Paulius Jankūnas. O čia avantiūriškas. Žalgiriečio tritaškis šiame mače. LiAngelo. Mes sezone daro LaMelo balą, žaidžiantis po 11,5 minutės, renkantis po 6 taškus. Jo trimis metais vyresnis brolis žaidžia po 15 minučių, baudas meta prastai, vos 42% taiklumu. Dabar savo jėgomis jis tikrai turi. Beje, jis meta labai daug būdų. Visiškai. Tai lyrinis nukreipimas į kitas kovas, o mes grįžtame į krepšinio aikštelę, kurioje LaMelo bolas prameta pirmąjį baudos metimą. O jo brolis kol kas yra rezultatyviausias šiose rungtynėse, pelė netrukus. Tas vidurkis bus pasiektas, LiAngelo. Na va, aš tingam. LiAngelo, taikliai. Panas ir Jankūnas, žalgiriečiai, aišku, ir minutės. Ir pagal neoficialią statistiką matau, kad 7 iš 19. 19. Taip, iš 19 žalgiris metė tik 9 tolimus metimus ir šiandien, tarp kitko, žalgiriečiai neatrodo taip užtikrinti, kaip tarkim. Nyčinis varžovų į veidą. Taigi, rezimuojant pirmosius du kėlinius, be... Ir prie tritaškio linijos nėra laisvų žaidėjų, štai ir dabar, va, mes matėme metimą tiesiog per... Žinok, pasiginčičiau, iš tikrųjų. Galbūt. Keičiasi žalgiriečiai ginamaisis, visi gali keistis, visi tą ir daro, bet vis tiek. Svarbiausia rezultatas, ne? Ir jeigu rezultatas yra toks, koks jis yra, o jis... Jis bandys kovot su Kavaliausku. LaMelo siautėjo toliau, trečias tritaškis iš eilės. 3 iš 3. Mačo pradžioje trumpai būdavęs su kamuoliu, rinko lengvus taškus. Ir toliau, ir toliau. Visi kiti žaidžia savo žaidimą. Ir vėl lengvas numetimas prie 3 taškų zonos ir niekas nedengia. 3 taškus, jie tiesiog sukrito. Ir LaMelo nesugaudo. Nepadės sukurti sensacijos. Man vis tiek intriga yra tokia. Visi žino, kad dabar apskritai, kad žalgiriečiai kartu karto būtent atakuoja iš tolimų distancijų. O čia irgi viską, tu prieniškiai ir žaidėjai ties perimetru laisvi. LaMelo. Udrichas pavyzdingai dirba kojomis gynyboje. LiAngelo.